Šiandien žiniose. Prezidentas Nausėda apie Rusijos grasinimus branduoliniu karu. Turime nepasiduoti šiai provokacijai ir nesileisti į agresoriaus žaidimus. Premjerė Šimonytė. Institucijos stebi situaciją prieš gegužės 9-ąją, kad būtų išvengta provokacijų. Gyvenimas po pandemijos, ko išmokome ir ką dar teks suvokti. Reportažai iš mokslinės praktinės konferencijos bei mūsų dienos komentare. Savivaldybė nusprendė 2 metams išnuomoti Nemuno saloje šalia Žalgirio arenos baigiamą statyti daugiafunkcinį vandens sporto centrą. Kauno opozicija baisisi, kaip taškomi miesto pinigai. Ryanair investuoja Kauno oro uoste, pristatė orlaivių priežiūros angarų projektą ir vasaros skrydžių planus. Iš Lietuvos keliausime tiesiogiai 50 krypčių. Šiandien Klaipėdoje viešint amerikiečių raketiniam karo laivui Gravely, jame apsilankęs Lietuvos prezidentas sakė, jog tai demonstruoja jungtinių valstijų lyderystę ir ryštą užtikrinant saugumą, o vakarai neturi leistis būti bauginami Rusijos. Mūsų strateginių sąjungininkų, Jungtinių Amerikos valstijų raketinio laivo apsilankimas demonstruoja Amerikos lyderystę ir ryštą užtikrinant sąjungininkų saugumą. Už ką esame be galo dėkingi. Nes čia, Baltijos šalyse, kaip niekur kitur, jautėme ir jaučiame, ne tik mūsų šalims, bet ir visam laisvajam pasauliui kylančią grėsmę. Karinio saugumo stiprinimas jūrų erdvėje yra nemažiau svarbus nei sausumoje arba ore. Baltijos jūroje sąjungininkų laivynas turi ne tik atgrasyti, bet ir būti pajėgus apginti pakrantės valstybės. Taip pat ir Švedija bei Suomija galimai joms prisijungus prie NATO. Pasaulyje, kuriame vėl auga autoritarizmo, nacizmo ir genocido grėsmės, tik būdami kartu ir vieningi, galėsime sukurti saugią ateitį savo vaikams. Tad leiskite dar kartą padėkoti už apsilankymą ir reiškiamą solidarumą bei ryštą veikti kartu. Tikiu, kad ateitis priklauso mums. Uostamiestyje viešintis amerikiečių raketinis kovos laivas yra pajėgus vykdyti plataus spektro užduotis, kovoti su povandeniniais, antvandeniniais laivais, vykdyti oro gynybą, neutralizuoti taikinius ne tik jūroje, bet ir sausumoje. Institucijos stebi situaciją prieš gegužės 9-ąją, kad būtų užkirstas kelias provokacijoms, sako premjerė Ingrida Šimonytė. Mūsų institucijos ruošiasi, stebi situaciją, stebi socialinius tinklus, stebi kitą informacinį lauką ir bus pasirengę apsaugoti visuomenę nuo įvairių provokacijų, kurių taip gali pasitaikyti, bet turbūt nėra geresnio priešnodžio prieš įvairias provokacijas kaip mūsų pačių išmintingas elgesys. Valstybės saugumo departamentas anksčiau yra įspėjęs, kad gegužės 9-ąją Lietuvoje galimos provokacijos ir smurtiniai incidentai. Pastaruoju metu Lietuvos savivaldybės ėmėsi iš viešųjų erdvių šalinti paminklus pastatytus sovietmečių pagerbti Raudonosios armijos karius, žuvusius per antrąjį pasaulinį karą. Tai situacija gali paaštrinti dar labiau. Šiandien šią temą diskutavo ir kultūros ministras Simonas Kairys, susitikęs su Valstybės saugumo departamento direktoriumi Dariumi Jauniškiu. Nuo premjerė šiandien Seime atsakydama į žurnalistų klausimą, ar nevertėtų Lietuvai pasekti kaimynų pavyzdžių ir atimti pilietybę už piktybinį propagandos platinimą, atsakė štai taip. Na, negalima atimti pilietybę iš žmogaus, kuris neturi jokios kitos pilietybės. Tai tas įstatymas galioja labiau tiem žmonėm, kurie turi Latvijos pilietybę ir kitą pilietybę. Turbūt neretai ta pilietybė gali būti galbūt ir Rusijos pilietybė, nes buvo toksai laikotarpis, kai pilietybė buvo suteikiama turbūt lengvesnėmis sąlygomis už tam tikrus turtinius galbūt investicinius kažkokius sprendimus. Tai aš nemanau, kad mums čia yra kažkoks labai aktualus svarstyti klausimas. Europos komisija kartu su Tarptautine energetikos agentūra ragina gyventojus mažinti priklausomybę nuo Rusijos iškastinio kuro ir pateikia siūlymus, kaip tą būtų galima padaryti pakankamai paprastai, bet efektyviai.
Kokia plano esmė, jei trumpai, visi raginami mažiau važinėti automobiliais, dažniau rinktis viešąjį transportą ir bent 3 dienas per savaitę dirbti iš namų. Preliminariais skaičiavimais vidutiniškai namų ūkis per metus sutaupytų mažiausiai 450 eurų. Dar svarbiau yra tai, kad dujų saugyklose liktų milijardai kubinių metrų dujų, kurių Europai prireiks kitam šildymo sezonui. Plane atlieku savo vaidmenį pateikti 9 konkretus punktai. Tik ar jie taps realybę, šiandien sunku pasakyti. Nuo praėjusių metų pabaigos sparčiai augęs naujų COVID-19 susirgimų skaičius po truputį mažėti pradėjo šių metų vasario pradžioje. Tuomet pasiektas naujų atvejų rekordas, kai per parą nustatyta daugiau kaip 14 tūkstančių užsikrėtimų koronavirusu. O jau vakar balandžio 25-ąją registruotas mažiausias naujų atvejų skaičius nuo praėjusios vasaros – 295 nauji COVID-19 atvejai, 6 žmonės mirė. Šiandien statistikos departamento duomenimis atvejų ir vėl daugiau – 894, tiesa mirė vos 2 žmonės. Tuo metu apie virusų pamokas visuomenėje ir kiekvienam, apie tai, kaip turėtų keisti šalies sveikatos apsaugos sistema pasibaigus pandemijai, diskutuota ir mokslinėje praktinėje konferencijoje, kurią surengė Klaipėdos universitetas, Klaipėdos ligoninė ir Sveikatos teisės institutas. Apie vakcinų poveikį pasiteiravome ir mes. Paaiškėjo, kad vakcinų poveikis yra trumpalaikis. Tik keletą mėnesių apsaugo nuo ligos. Gali būti, kad apsauga nuo sunkios ligos trunka ir ilgiau. Tačiau taip pat išaiškėjo, kas buvo prognozuota, kad atsiranda kiti viruso variantai, kuriuos vakcinos veikia silpniau. Taip pat išaiškėjo, kad tie tyrimai, kuriuos atlieka farmacijos kompanijos susikraunančios didžiausią pelną, jie vargu ar atliekami siekiant gauti sąžiningus rezultatus, nes jeigu po kelių mėnesių paskiepijama kontrolinė grupė, reiškia, tyrimas pasidaro turintis žymiai mažiau vertės. Ir galiausiai tą, ką tikėjomės, kad paaiškės, galbūt neturime kaip ir sužinoti ir lieka spėlioti pagal šalutinius visokius dalykus. Na, pavyzdžiui, tai, kad 21 metais, jau antraisiais COVID metais, mirčių skaičius bendrai paėmus iš esmės nepakito. Euromomo šalyse, tai yra šalyse stebinčiose Europos valstybėse mirtingumo perviršį. Tačiau galima pažymėti, kad senyvų žmonių mirtingumas nuo tų priemonių, pradėjus taikyti tas priemonės, sumažėjo. Deja, jaunų žmonių mirtingumas tik padidėjo. Sakydamas jaunų žmonių, turiu galvoje amžių iki 65 metų, o gal ir iki 75. Lietuvoje mažiausiai viena skiepo dozė yra gavę šiek tiek mažiau nei 70% gyventojų. Tikimasi, kad šiuo metu kuriamos ar jau patvirtintos vakcinos nuo COVID-19 suteiks bent jau tam tikrą apsaugą nuo naujų viruso mutacijų, nes šios vakcinos sukelia platų imuninį atsaką, apimanti daugybę antikūnų ir ląstelių. Todėl dėl viruso pokyčių ar mutacijų vakcinos neturėtų tapti visiškai neveiksmingos. Tačiau panašu, kad Lietuvoje ir toliau bus kaupiami pirminiai COVID-o atmainai sukurti skiepai. Manau, kad tas naujų dozių pirkimas yra visiškas nesusipratimas dabar, kai dauguma persirgė, o persirgusiems specialiai saugumas ir veiksmingumas nebuvo tiriami, plus vakcinos veikia kelis mėnesius, nusiperkam tam laikui, kai virusų sezonas baigėsi, prieš atmainą, kuri išnyko prieš metus. Na, kitaip sakant, manau, kad šitas naujas pirkimas yra nieko nepagristas. Ir kiek žinau, Lenkijos vyriausybė pirkti atsisakė. O Lietuvos nupirko. Taigi pandemija baigėsi, nuo gegužės pirmosios grįšime į jau pamirštą, bet įprastą ritmą. Turėsime gyventi su virusu, jo naujomis atmainomis. Prisipirkę vargu ar tikrai veiksmingų šiuo metu vakcinų ir išmokę arba ne, ne tik skaudžias pamokas, bet ir keisdami sistemą. Kitaip nieko gero nebus. Šią temą pratęsime ir mūsų dienos komentare žinių pabaigoje.
Kauno miesto taryba leido 2 metams išnuomoti Nemuno saloje šalia Žalgirio arenos baigiamą statyti daugiafunkcinį vandens sporto centrą. Pagal planus mėnesio nuomos kaina 5000 eurų be PVM. Tiesa, galutinė centro nuomos kaina turėtų paaiškėti konkurso metu. Nuomininkas būtų laikinas, kol bus rastas koncesininkas, tai ištruks maždaug 2 metus. Sprendimui laikinai išnuomoti vandens sporto centrą pritarė 28 tarybos nariai, 7 susilaikė. Demokratų frakcijos vardan Lietuvos atstovo Vyganto Gudėno teigimu, siūlydamas mažas pradinės nuomos kainas, miestas sąmoningai brenda į nuostolius. Tai taip ir atrodo, kad yra paruošta jau žinomam turbūt ateinančiam, nes kaina simboliškai maža, 2 metai statybos, bet koncesijos sutarties kaip ir nėra, tai vaizdas toks, kad nebuvo turbūt ir noro daryti tą koncesijos sutartį, kad būtų galima normaliai išnuomoti šitą objektą. Tai kiek aš žinau, šitas objektas yra statytas iš mokesčių mokėtojų pinigų, jokia Europos parama čia nėra pritraukta, tai tokiu atveju yra miestui kaip ir nuostolingi pinigai. Mes išleidom krūvą pinigų, o atstatyti tos sumos, tai kaip Dievas duos, tai jeigu ateitų verslininkas, kuris dar atneštų naudą ir mūsų šitas pastatas pastatytas atsipirktų, tai būtų gal ir geras dalykas. Siūlymą dėl laikinos nuomos kritikavo ir konservatorius Vitas Lendraitis. Tai šitas sprendimas tikriausiai labai yra nenaudingas savivaldybei, kadangi vietoj planuojamų 5,5 milijonų eurų per 2 metus, savivaldybė gaus tik tai 120 tūkstančių eurų. Ar nebūtų logiška, pavyzdžiui, kad tą baseiną perduoti VŠI Startas administruoti, o kad tas erdvės išnuomoti? Kaip jūs galvojate? Pasak savivaldybės, šiuo metu atlikta apie 95% statybos darbų, jie turėtų būti užbaigti gegužę. Savivaldybė planuoja, kad pasirašius nuomos sutartį centras būsimam nuomininkui turėti būti perduotas iki rugsėjo 30 dienos, o šis veikla turėtų pradėti ne vėliau kaip per mėnesį. Savivaldybės nekilnojamojo turto skyriaus vedėjas Donatas Valiukas aiškino, kad siūloma pradinė nuomos kaina yra optimali. Beveik 26 milijonų eurų vertės, beveik 19 tūkstančių kvadratų metrų ploto vandens sporto centre bus įrengtas 50 metrų ilgio baseinas su 10 plaukimo takų, kuris atitinka Tarptautinės plaukimo federacijos FINA reikalavimus. Taip pat mažesnis 80 cm gylio 2 takų baseinas vaikų plaukimo pamokoms. Tribūnos talpins apie 500 žiūrovų, centre veiks spa zona bei sporto klubas. Airijos pigių skrydžių įmonė Ryanair šią vasarą iš Lietuvos skraidins 12 naujų krypčių, bendras krypčių iš Lietuvos skaičius pasieks 50. Šiandien spaudos konferencijoje pranešė kompanijos rinkodaros ir komunikacijos vadovas Dara Bredis. Naujos tiesioginės kryptis numatytos į Alborgą, Briuselį, Budapeštą, Helsinkį, Geteborgą, Madridą, Stokholmą, Varšuvą, Birmingemą, Eindhoveną ir Gdanską. Taip pat Ryanair plės orlaivių priežiūros bazę Kauno oro uoste ir investuos 15 milijonų eurų. Kaip skelbia bendrovės atstovai, angaras padvigubins bendrovės pajėgumus Kaune. 2 dalių orlaivių priežiūros angaro statybos darbus numatoma pradėti šių metų pabaigoje ir baigti 2023 metų pabaigoje. Angare planuojama įdarbinti 200 naujų aukštos kvalifikacijos aviacijos inžinerijos, mechanikos ir administracijos specialistų. Sklypą, kuris ribojasi su Kauno oro uosto peronu, bendrovė nuomosis 40 metų. Šiuo metu bendrovė Lietuvoje yra įdarbinusi 270 darbuotojų, dauguma jų dirba Kaune. Čia šitoje vietoje reikėtų pasakyti netgi ne ačiū Dievui, ačiū ponui Dulkiui, kad mes nugalėjome koronavirusą. Nes tik jisai savo valingus sprendimu, kaip senais laikais Rusijoje caras savo potvarkiais valdė šalį, taip ir jis valdo. Epidemiją turim, epidemijos neturim, epidemiją turim, epidemijos neturim. Viskas tik nuo Dulkio valios. Tai taip galima būtų pajokauti, jeigu iš tikrųjų būtų linksma, bet negraudu. O graudu yra todėl, kad mes neturime normalaus ministro, mes neturime normalių žmonių, kurie padėtų normaliam ministrui priimti sprendimus teisingus. Tai yra pasigendame arba ekspertų su geromis galiomis žiniomis medicinos srity, arba pasigendame protingo žmogaus, kuris sužima ministro kėdę ir klauso protingų žmonių ekspertų patarimų. Nes šiandieną Lenkam kažkodėl tai nereikia pirkti senų vakcinų, o mums viskas tinka. Lenkai sugeba pasirinkti tarp kelių vakcinų, o mes turime tik vieną pavadinimą. Tai kelia klausimus mums, kodėl. Ar iš tikrųjų po žmogų nėra kompetencijos ir jis visiškai užima svetimą kėdę ministro kabinete,
arba jis yra galimai nesažiningas. Tai šitą klausimą turėčiau atsakyti ne aš, o kompetentingos institucijos. Balandžio 27 dieną vietomis daugiausiai šiaurės rytų Lietuvoje trumpas nedidelis lietus. Vėjas šiaurės vakarų šiaurės naktį 4-9, dieną 7-12 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 1-5 laipsniai šilumos, ore vietomis dirvos paviršiuje daug kur, šalnos 0-3 laipsniai šalčio. Rytoj dieną bus 7-12 laipsnių šilumos.